Kiek tu tam kalime užsakai buvai, žinai? Kiek tu ten? Kiek aš ten 7 metus. 7 metus, žinai. Aš darbą turėjau pirmą dieną išėjus. Ten bet bleb, apsivenęs, buba, žemį įėjau, nu į kažką norėjau, aš tai tokį dalyką labai kažką tai. Grįžau iš medžių padaryti. Ir paskui po biškį va. Ir galas darbai tokie jau gana normalūs, sakyčiau. Ką tau šiandien tas menas reiškia? Žiūrėk? Man tai yra dabar, tai kai žmogui yra vanduo ir duona. Tai mano gyvenimas, mano pasaulis jau. Be kurio dabar aš jau gyvenimą kitokią nebenoriu, nebegyvensiu. Kiek tu ten tų skulptūrų nukali pernai metais per tam Joniškį? Per 3 mėnesius? 17. Per 3 mėnesius 17 skulptūrų. Per 6 mėnesius. Tai va, ką man reiškia menas. Vaitis nereikia būti tinkuotojai, ne. Ne. Aš jau be dabar be drožybos viskas, man jau kas uždrauks, man prot pasimaišytum.